šiek tiek žaidžiam su starletu čia, reguliuojam visokius tokius mažiukus dalykus, kur ten visokia laisva eiga, kad veiktų normaliai, negestų ten kažkokiu metu ir panašiai. Smulkmenos visokios, kur, nu, tiesiog diskomfortą tokį nereikalingą išmetą, kad, taip sakant, tvarkingai viskas dirbtų. Tai su laisva eiga ten žaidėjim, kad kai atleidi gazą ant bėgio, krenta apsakos, nukrenta ten iki 1.8, tada įsijungia laisvos eigos voštuvas, kad reguliuot. Jisai mato, kad per didelis apsakos ir meta jas žemyn. Nors mes važiuojam ant bėgio, tai krenta iš lieto, jeigu sankabą išminam, tada staigiai krenta variklio apsakos ir jisai vos neužgesta. Tai, kad taip nebūtų, ten visokius bairius bandėm daryti, iki galo taip 100% neįsprendėm, bet padarėm jautresnį tą laisvos eigos voštuvą, kiek įmanoma. Ir jisai dabar, nu, tiesiog staigiai atstato atgal. Šiaip jisai dabar neblogai, vis tiek jau neužgesto, jisai tik pamato, kad staigiai krenta ir tada jau atgriebė pakankamai greitai. Dar vienas dalykas, kurį pastebėjau ir kurį galbūt girdit, nežinau ar girdit, tai siurbliukas kuro garsiai dirba. Jisai taip spiegia. Pradžių buvo kuro mažai, nuvažiavau už pylio, galvojau gal mažai kuro kažką tai. Bet kuro dabar pilnas bagas jau. Lyg taip prieš tai jau buvo dingę, nu kai užpyliau, atrodo kaip ir okei, bet va dabar vėl pradėjo spėkti. Tai kuro, kad kuras pašilo, tai tikrai nemanau, kad jau to, nes nu to, kad jis neverda tikrai. Galbūt kuro filtras, tai manau mes nuo to ir pradėsim. Užmesim akį, nes jeigu siurbliukas sugestų arba pradėtų jo blogėti našumas, tai anaprovosis neužmaitins tiek, kiek reikia kuro, užsilietins ir suges mūsų variklis, taip švelniai pasakius. Tai už tai geriau šitą dalyką pasižiūrėti. Dingo starletė trauka, grinai visą laiką būna low boostas, nieks neįsijungia žodžiu, nu, taip sakant, nevaldo turbinos lėgų. Tai pažiūrim dabar pradžiai, ar ateina srovė, aš šiaip įtariu, kad nuėjo tas solenoidas boost kontrolerio, bet dėl visą ko pažiūrėsim. Žodžiu, padarėm dabar ant laisvų apsukų užkūrus, kad būtų 50 duty cycle. Pažiūrim, ar ateina į tos laidukus srovė, tai pliusas ten pastovus turi ateiti užkūrus ir 50% duty, taip sakant, pulsuoti turi voltažas. Tai. Pasikabinam minusą ir čia kažkur turi ateiti pliusas. Tai čia pliusas, čia minusas turi ateiti. Gerai. Dabar pasiimam pliusą ir čia dabar įbedę į kitą laiduką turim matyti pulsaciją. Tai matom, pulsuoja, mirksi. Reiškia, ateina viskas valdymas ok ir mūsų užstrigo būsto kontroleris tas. Tai jį reikės keist, manau. Dar pabandysim dabar prabirbint. Tai tiesiog ant laisvų apsukų, kad jisai birbintųsi 50%. Užkūrę palaikysim, dar paklausysim, ar jisai gal ten, nu, aišku, nesigirdės, kai variklis dirba, kad jisai caksi, bet galbūt atšoks, nes jau buvo prieš tai, kai palijo, tai pusė dienos neveikė boost kontroleris, reiškia, žemas boostas, paskui pradėjo veikti ir iki sekančio lietučio. Maža problema, viskas ok. Padarėm su starletu ekonomiško važiavimo testuką, realiai vieną kartą tik tai dar dariau, nes, nu, realiai su juo sunku ramiai išvažinėti daug kilometrų. Tai, ta prasme, karts nuo karto vis tiek paspaudi dugniuką, kad biškį prapūst. Esmė, kad kai paspaudi dugną, tai tada jisai ir ima kaip 200, nu, kaip 108 kW. Tai reiškia, pasrebė ir tas sąnaudos iš karto tos gaunasi, kur jau ne, nu, ne normalius, bet spaudžiant visada didesnis būna. Tai žodžiu, šį kartą pravažiavom ramiai, viso bako tikrai neišvažinėjau, ten 100 km beveik nuvažiavau, bet esmė, kad, nu, tiesiog pažiūrėti, kas ten gaunasi. Tai džiugios žinios, sąnaudos visiškai nepadidėjo nuo to, kai buvo be turbinos, čia ta prasme reiškia, kad viską padarėm gerai, ir aišku, jos turi būti mažesnės netgi, negu kai buvo be turbinos, nes be turbinos buvo su skriejiku, piplaidžiais visais ten, visais bairiais. Ir kibirkštis ir įpurškimas buvo pusiau sekvencinis, o dabar yra pilnai viskas sekvencija ir panašiai. Tik tai dar vienas dalykas, dėl ko jos nėra kažkokio, nors tavo dabar galvoju. Nu jo, galima sakyti tas pas, nes dabar čia vienas tik testukas ir mažai kilometrų pravažiavau, tai taip labai tiksliai negaliu sakyti, bet nu, maždaug kažkas virš 6 litrų. Tai bet kokiu atveju, džiugu. O kad būtų jos dar mažesnės, žodžiu, tai reikėtų dar ant Dyna stendo
pasėdėti kokią dieną ir viską idealiai sumapinti. Tai, pavyzdžiui, rasti degimo kampas, koksai yra pats daugiausiai, nu, kuriuo degimo kampu daugiausiai galiaus išlošiam. Tai reiškia, kad mes su tiek pat kuru, tik tai keičiant degimo kampą, tiesiog surandam aukščiausią tą vietą, kur yra daugiausiai galiaus išgaunama ir nedetonuoja. Tai va tą dalyką išgaudyti ir kuro mišinius, tarkim, nu, bet šiaip savaime aišku, mes galim suliesinti tą kuro mišinį, mažiau kuro duos toj vietoj, bet mums reiks daugiau gazo spausti. Tai reiškia, variklis biškį per liesai dirba, ne taip jam patinka, bet šiek tiek labiau kaitina, sakykime, išmetimo sistemą ir nėra ta kaitra, niekur ten gėriau neprideda tikrai. Tai iš esmės ekonomijos, ekologijos klausimų, nu, galima tai paliesinti ir važinėti, bet sveikatos klausimų visokių reikalų, tai geriau neperžengti 14,7 to kuro mišinio. Tai mes ir taip ir darom, 14,7, kai mes ramiai važiuojam, kai spaudžiam gazą, tai aišku turi užriebėti, nes kitaip, jeigu liesiau, tai pavojinga būna varikliui. Kuo daugiau būsto, tuo riebiau iš esmės. Gal ir protingiau yra pirmiausia mapinti, kad važiuot, pasivažinėjai, viskas ok, tada gali styguot iki ten jau smulkmių. Na ir šiaip, kiek mes čia tų kilometrų pravažiavom su Starletu, dabar čia rida 188, neatsimenu kiek reiks pažiūrėti, turbūt ekrane matot, kiek jau čia aš pravažiavau su šitu setupu. Ir čia aišku šitas setupas jau gaunasi yra senas, nes aš turiu turbiną lentynoje pasidėjęs, kurios dar nedėjau. Dar dėžę reikia dėl antro bėgio tą sinchronizatorių ten pakeisti ten ir šiaip ten visą ją aptarnauti. Ir sankabus reikia būtinai, nes kuo toliau, tuo palengva jinai atsisako išlaikyti tuos dabar turimų 108 kW. Ar taip, jeigu nespardant tų sankabus ten labai nesidraskant, jinai dar laiko, bet kai visiškai šalta irgi kartais būna buksuoja, bet paskui biškiai pašyla ir jau pradeda nebuksuot. Nu žodžiu, esmė, kad dar galima važiuoti, bet nelabai gerai. Tai va, sankabą upgrade'inti reikia. Ir tada dar visokų smulkmenėlių, tai tiesiog reikia prisiruošti, čia su to servisu užsiknisau iš tikrųjų. Žodžiu, viskas kaip ir gerai, bet tie popierizmai visokie, buhalterijos ir viskas, tai yra kosmosas man ir atrodo vieną išsiaiškinį ir dar 15 atsiranda po to, kai išsiaiškinį, tai niekaip taip nesibaigė, aišku, čia dar tik pradžia, tai vien žodžiu. Iškiai kosmosiukas, tai ir to laikų nėra ir nesinori kažko taip pradėti pridaryti darbų ten kažkokių krūvą ir paskui ten suprasi, kad ten kažko tai nepadarė ir ten kažkas netvarkingas su dokumentais ir panašiai, ten, nu žodžiu, nors viską po vieną, bet tokia bezabrazija ir man labai nepatinka bezabrazija, tai tokia, žodžiu, ir nuotaika biškai prastesnė čia šiom dienom, viskas šiaip stojasi į vietas ir pajudėsim. Po biškį kažką vis tiek kraptum, nes irgi kartais atsibosta jau viską trenki į šoną, nuėnis prie savo kažką malonesnį darbelį, kokį pasidaryt. Kažkaip smagiau gyventi jau būna, nes taip tai kartais visai jau neviltis apima. Nors realiai tai viskas gerai, nu tik tai, kad toks, kai nieko nežinai ir ta nežinia nervuoja. Įsivarėm Starlečiuką ir jau pats laikas jam pakeisti Apple'us. Visą sakant, šiais metais dar nekeičiau šių, tik tai prieš žiemą. Prieš žiemą, o dabar jau į galą eina vasarą, tai žodžiu. Reik pakeisti, sužiūrėti ar kažkur kažko tai ten neleidžia, nebėga, kažkokių naujų dalykų nesidaro. Ir šiaip biškiai sakyčiau, apleistas tas mano Starlečiukas, aišku, jisai puikiai tarnauja, kol kas jokių, absoliučiai jokių niuansų, viskas ok. Kiek čia tų kilometrų mes įsukė? Parodyk, va yra kokį gerą draugai sumėlinę. Ai va, tiksliai, vairiuką užmetėm. Nepasigyrė. Nepasigyriau šito dėdės dėka. Dar vienas bairis čia koksai vyksta kartais, kaip dažniausiai palyja, padrėksta, kažkas tai užstringa tas mūsų boost kontrolerio solenoidas. Tai tiesiog per kompą paleidžiu, kad laisvų apsukų duty cycle ten kažkoks tai būtų, jisai prasimaklina, pastoja, tiesiog veikia, atšoka, pradeda veikti. Tai biškį užknisa, reiks pasikeisti. Bet kol kas dar nepakeičiau. Nu ir šiaip, kol neteina lietus kažkokiu, tai viskas būna ok. Tai vat, iš apačios nieko tragiško realiai neradom irgi. Čia per tą alsokliuką papirščioje šiek tiek garų su tepalu, kaip ir visada čia supranti, kaip ir aš dar vis dar turiu padarytą alsoklį. Tiksliau ne alsoklį, o šitą oil catch caną, bet jį reikia daryti didelį,
kad nebūtų problemų su tais tepalais, kaip ten iš pradžių buvo per alkūninį varį. Čia dabar irgi mažiukas lašiukas kabo ties alkūniniu, bet dabar smė nieks nenubėgia. Apsauga sausa, viskas sausa, tai tiesiog kas čia savo gyvena tas lašiukas. Tai viskas ok realiai, tikrai nėra dėl ko pergyventi toliau. Čia dar ant turbinos antifrizo biškai matau, kad leidžia vienas aušinimo vamzdelis. Taigi pabandysim paveržti arba tirpinėlės pakeisti, irgi čia mažiausia problema. Taip pat dar ką, vat, reikia padaryti būtinai tai filtrą normalų užsidėti, bet, nu, bet vis tiek realiai turbiną reikia keisti. Turbūt kartu su turbina mes įkeisim. Išmetimas puikiai, viskas čia stovi vietose. Nieks niekur neleidžia, bokelis mūsų išmetimo. Jis dar pilnas ir puikiai dirba, nieks neišdegė, neiššaudė. Čia kaip pas mus pasišaudantis tarletas, tai išbandymas geras šitiem bokeliam. Čia pirkom birželio 23-osios, ten kur duslintuvų dalys yra. Tai žodžiu, geras daiktas. Kas dar, amortikai mūsų jokio čia nieko nieks neleidžia, kaip kiti sako, kad jie restauruoti ir ten siūlų gatvėje, kur buvo daryti, tai kad nelaiko, dar negerai, dar kažkas, o čia va, viskas ok, pakėtinti, sutvarkyti, važiuoja puikiai, dirba kaip nauji, nu, ta prasme nauji, kaip restauravo, viskas taip ir dirba puikiai. Tik tai, kad girdėjau, kad lygtais jau nebedirba ten tas žmogus, nedaro to amortikų, tai biški gaila. Bet, nu žodžiu, esmė, kad amortikais tai esu baisiai žiauriai patenkintas. Aišku, ten jeigu kažkur lėkti lakstyti, tai reiktų juos kietinti, bet strytinis variantas tai yra tobulas. Žodžiu, toliau. Šitas jo, šitas guolis biški kliba, galinis. Šitie veržiami guoliai, tai žodžiu, paveršim, viskas bus ok. Šitas guolis viskas ok, čia beje Ridexo guoliai, man atrodo, tai nu reiškia nešūdo krūva tie guoliai, nes vis dar laiko. Oho, toliau salant blokai, čia manau jau belė kada senai buvo pripūsti šitų stiklų klijų, tai kol kas kaip irgi nieks niekur neišdribę, neiškritę. Čia kelis kartą braukiau dugnu, tai reikės smalikės pūstelt. Šičia tai parūdyja, čia irgi senokas reikalas, jau šitas parūdyjimas, kai leido per stiklą, ten žodžiu skylė tokia buvo, nu ne per stiklą, o ten žodžiu į saloną bėgo vanduo per lietų. Ir prisirinko su povo čia ta vieta, šita pusė. Šitas viskas leda šita pusė, o čia vat porą vietų yra parūdyje, tai žodžiu irgi reikia prisiruošti. Nu bet čia senas reikalas jau, šitas irgi senai dalykas yra. Salem blokai, čia kažkokis Siberian bushings iš Rusijos turbūt. Šiaip labai minkšti, bet, nu bet neišplyšę jie. Nu ta prasme jie buvo minkšti ir nauji. Dar reik montiruoti apasimpiškai. Nu ką, viskas čia vietose tie salim blokai. O čia dėjom paprastus standartinius, tik tai naujus. Irgi čia viskas normaliai. Niks niekur nesileidžia. Laiko. Kanalizatoriaus čia irgi įvairės kažkokias poliuretanės atrodo baudėjas. Neatrodo jos čia labai kažkaip tai naujai, bet nežinau, bildėti nebildo, tai nieko čia baisiai ir neprigalvos. Čia irgi, aišku, jos minkštos pakankamai, bet jo, viskas čia ok. Stabdžių diskai biškį osaus matosi padilę jau. Kaladėlis tai jau normaliai padilę. Realiai turbūt pirmą kartą suvažinėsim savo mašinos kaladėlį stabdžių. Čia, aišku, prisideda tai, kad stabdžiai žymiai per maži yra šitai mašinai, nu šitam galingumui. Su padangom tai žiūriu, reikalai irgi jau prasti. Šitas buvom nuo galo ant priekį uždėję, nes tos kur ant galo jau biškį buvo padilę, o šičia dabar šito žiūriu jau net nusitrina tie taškai, kur jau ribos ir artėja, nu jau tikrų jų ribų tų artėja. Tai nežinau, reiks gal vėl ant galo šitas sumest, nes tos kur ant galo dabar tai labai neblogos jau atrodo. Tai jo, čia vėlgi ta gale tikrai nepadeda tom padangom ilgiau gyventi. Arba nežinau, gal reiks visgi parduoti jas ir pasimti naujas tiesiog visas, nesudrožus iki galo. Šiaip nežinau, jeigu ką domina, tai gali prašyti, kažką gal suderinsim. Aišku, čia tikrai nestebuklas, nu priekinis yra ten tos mėsos, bet jau nestebuklas. Bet jeigu kažkokiam tai mašiniukui, kur ten baisiai galios nėra ir nekeičiat kas sezoną padangų, tai tikrai užteks dar ilgam. Na ir ką, viskas turbūt. Suksim filtrą, suksim kamščiuką iš karterio ir keisim cipaliuką.
Nieko čia baisaus nėra. Viskas, sakyčiau, puikiai laiko patikimai. Mano ant šmirgelio drožtos pagalvės poliuretano irgi kaip mačiau. Nu čia pirmai sumantiruotė, kraipiau visaip. Niks čia neišdilė, neišsiperdė, neišsibeldė, neišplyšė. Tai irgi, žodžiu, tarnauja puikiai. Šitas ir kronšteinasgi čia irgi mes jį suvirinom iš gabalų, kadangi netiko. Tai irgi viskas čia laiko, viskas stovi vietose. Puikiai, puikiai jisai čia dirba. Aš juo didžiuojuosi. Tepaliuką susipylėm. Dabar dar prie to pačio įvarimo pažiūrėsim žvakę, sakyčiau. Nes irgi, nu žodžiu, pažiūrėsim kaip atrodo, kiek jūs ten dar gyvenimo atrodo likę, gal jau reikia keisti. Beje, čia irgi Ridexo ritės. Čia aš net nieko nereklamuoju, tiesiog realiai pigiausios turbūt ritės kokios yra. Sėmėm tas žvakutės. Na šiaip, taip kaip pasakyti, pagal šitą vaizdelį, tai šitas pirmas ir antras viskas ok. Trečias šiek tiek liesiau, bet sakykime ok. Ketvirtas riebokas. Tai čia yra šiaip, nu, bet kokiu atveju, kad visi cilindrai dirba, tai aš 100% garantuoju ir panašiai viskas ok. Tik tais vienas dalykas, kad ant laisvų apsukų jis nelabai gražiai dirba, tai gali būti tiesiog ir nuo to. O tas negražus darbas gali būti dėl purkštukų, nes tie purkštukai yra nauji, aš juos ten pirkau žmogaus. Jisai pirko naujus žodžiu, ten net ar vieną kartą pabandė ten panaudoti ir žodžiu išėmė, tada aš juos nupirkau ir nu, iš esmės kaip ir nauji purkštukai denso, bet per ebėjų pirkti buvo ir gali būti, kad padėlkos, tai žodžiu, ant laisvų apsukų gali būti, kad jie netolygiai purški. Čia tokia teorija mano, nes ant laisvų apsukų jisai nelabai nori gražiai dirbti ir kai užriebinau mišinius iki 13, tada jau pradėjau gražiau dirbti, bet vis tiek dar toksai buvo nesudirbimas. Tai gali būti, kad tiesiog jie laisvų apsukų nu, mažai dirbantie purkštukai nesugeba išleisti vienodo kiekio kuro ir dėl to čia pavyzdžiui va, tos ir žvakis tokios. Tai šiaip jau reiktų žiūrėti žvakes, kai normaliai prasmauk ten žodžiu, palakstyt ir tada iš karto išsukti ir žiūrėti, kad nespėtų juos apsinešti kažkokiais tai ten laisvo apsukom dirbant arba ten ramiai važiuojant, nes ir yra didžiausia visa esmė na krūvos, kaip jos dirba. O dabar, nu tai ką, pačių žvakis, tai dar čia 100 metų jos, nieks čia neišdegė, viskas ok. Tai žodžiu, sumesim atgal ir važiuosim toliau, manau. Dar dabar pažiūrėjau iš arčiau, kad šita ketvirta žvakė tokia vos matosi, pasidengia kažkuotais. Tai gali būt, kad jinai, ta prasme, nu gali būt, kad šitam ketvirtam cilindrė kažkiek tai patenka tepalo, tai ten per kažkur tai voštų gumelį, žiedas, dar ten kažkas. Tiesiog tokia teorija. Neaišku, kaip čia kas, bet iš esmės pagal tai, kiek kilometrų pravažiavus už tą žvakį ir tiek, kiek čia tų apnašų yra, visiškai nėra ko čia nerimauti. Bent jau kol kas, nu, pagal šitą vaizdą. Sumestėm dar purkštukus čia šitos, kur ardėjom dalim ten Toyotos, išsitraukiau ir, žodžiu, puikiai jie čia tiko, aišku. Ir šiaip susidėjau, tai dabar purškia normaliai ant tų langų, blemba, kiek aš visų purkštukų buvau prisipirkęs į bėjų ten nesąmonių. Nieks ten nepurškia, belekur ten aukštai, žemai ten. Skoro čia aplink purkštuką daugiau purškia negu į langą. Šitus dabar susidėjom, viskas ledas. Dar sėmiau beje Toyotos tos mechanizmą valytų, nes irgi principas toks pat veikimo. O pas mane yra šitos kojelės įvorį išdilusi, tai va, kaip smagiai jinai kliba. Tai žodžiu, reiks pasikeisti kažkada tais irgi. Iš esmės taip ir starlėtų ir čia ką veikti. Tokie dalykai, kur gali važiuoti, bet nu, reiktų susitvarkyti, bet taip ir važiuoji, tai vienas žodžiu, prieisim. Pagaliau išmatavom, koks maksimalus greitis yra starlėto, tai šiaip kaip žinom, tai penktų bėgių iki ribotuvo, už keletas apsukas viską, nu, taip sakant, trūksta bėgių jam, bet jau iki ribotuvo gaunasi 240 km per valandą, tai jau kad užtenka, tai tikrai. Faktas, kad galėtų įsivažiuoti ir greičiau, tik tai, kad nu, trūksta bėgių ir kitas dalykas ties aukštai sūkiais nuo kažkur 6000 jau gale krenta visi niutonai. Bent jau aš tikiuosi, kad dėl turbinos per mažos, tai uždėsim tą didesnę ir bus matyt, bet vis tiek, bet kokiu atveju, tai mes tik tai, kad greičiau išvystysim tą maksimalų greitį, o vis tiek jisai bus 240. Ir čia ne pagal šitą spidą, o pagal GPS'ą, tai, nu, taip sakant, tikras 240, kur paprastai mašinoje rodytų kokie 200 pm, 200 šiam.
tai rodytų dubiam dušiam, o GPS'as visada rodo mažiau, nes nu čia paklaida yra tiesiog. Ir sankaba, tai žodžiu, ta prasme, spaudžiau, kažkur tie 170 apsukos, miau, greitis tas pats liko, žodžiu, supratau, kad prabuksavo, tada biškiai atleidau gazą vėl dugną, šiaip netaip atlaikė. Ir paskui jau, kaip jau Newton'ai virš 6000 apsukų dingsta, tai tada jau neprasuka tos sankabus, bet, na žodžiu, jo, sankaba tai verkiant. Svarbiausia, kad varikliukas tarnautų tvarkingai, taip kaip iki dabar. Įdomus dalykai, savo važiuojam, važiuojam ramiai. Pykšt ir dingo gale, nu, ta prasme, šis, dingo variklis, nu, tipo, sukasi, bet gazo nereaguoja. Paskutiniai duomenys, tai liesas mišinys. Tai pirma mintis kažkas su kuru. Benzo, tai čia žodžiu, krūva. Nežinau. Galim čia pamastyti kažką, tai gal koks kuriaus rubliukas numirė, dar kažkas. Vienu žodžiu, du žodžiai, tai dabar eisim patyrinėt smagiai. Būtų gerai, kad koks saugikliukas tik tai nedegęs būtų. Pabandom pakurt. Ar kažkokių keistų garsų nėra. Rubliukas tai girdisi, kad dirba. Okay. Lemba. Panašu, kad kompresijos nelabai yra. Bet taip lemba. Ta prasme. Nu ramiai savo važiuoju 110. Viskas nevažiuoja. O dabar suka be kompresijos. Palauku gal diržas, bet tai kodėl turėtų diržas trūkti? Pa šitą variklį šiaip yra tas dirželis, ta prasme, jeigu nutrūksta, tai neliečia voštuvų. Bet kai čia žodžiu buvo ta galva pašlifuota stipriau, kad suspaudimo laipsnis pakiltų, tai biški kabina voštuvus. Tai jeigu čia diržas trūko, tai tada yra galimybė, kad lankstė voštuvus. Bet yra galimybė, kad nelankstė voštuvų, nes vos jos kabino ir tipo tu galėjai prasukti variklį dar. Aišku, kai greit sukasi variklis, tai nelabai jam patinka. Aš garantuoju, kad nebus diržo. Yra diržo. Lemba, tai tada gal rimtesnės bėdos bus. Paliksiu kamerą, jūs čia pažiūrėkit, ar sukasi dirželis. Ta prasme, nesisuka. Kas čia per velnės? Kas čia buvo, nesupratau. Nusuko dantis apačioje, tai to škyvelio, tai tikrai škyvelio negalėjo prasukti, čia nebent užkirto goliuką kažkokį ir dirželis užsikirto, nežinau, įtemptas atrodo viską. Pažiūrim, kaip su tepalais reikalai. Tepalo normelė, viskas gražu, supranti. Niekas čia nebėga. Aš čia du replės dabar. Na gerai, dar pasuksiu starterį, pažiūrėkit, ar sukasi dirželis šitas, stiprintuvo ir sukit. Gal koks velenas sulūžo, nors čia kažkaip labai įdomiai būtų, bet aišku, mes čia pradrėskim gerai, taip jau max speedu. Tai kaip matėm, pagrindinis sukas iškyvas. Dabar aš galvoju, ar diržas dantis pametė kažkaip, tai sugebėjo apačioj. O dabar laukiam jūs to, kol atvarys ir, žodžiu, mus partiems namo. Gerai, kad nebaisiai toli nuo Kauno. Ir visgi pažiūrėjom ir radom, kad ant diržo yra trūkstamo reikalo, žodžiu, trūksta dantuko. Žodžiu, grįžę nusimesim diržiuką ir pabandysim pasukinėti tiesiog viską. Važiavo mūsų išgelbėtojas, standžią vilkti pasiėmėm, aišku, nes autostradui negalima kitaip temti. Šiaip neblogas daiktas yra, nu, žymiai saugiau tempiasi ir nebrangu šiaip. Bandaisim kortelę išimti? Jep. Įsiėmė. Pasikėlėm ant keltuvo starletą, žiūrėsim čia apsardysim žodžiu. Nu, iš esmės, pagrindinį diržą reikia nuimti, nes mačiau, kad sukasi apačioje ta žvaigždutė, bet diržas tavo vietoje, tai reiškia, kad diržas be dantų. Ir žodžiu, žiūrėsim, kaip ten kas. Lyg tai, kad taip jau mirtinai nieks nestrigia, tai gal tik diržas kaltas.
Kitas dalykas, aišku, čia mes top speedą ėmėm ir panašiai, bet normaliai per alsuoklį pavarė tepaliku. Tai jeigu viskas ok bus ir užsikurs, reiks pažiūrėti, kaip alsuoja, ar ne per daug, ar nepadaugėjo žodžio alsavimas. Nes čia taip normaliai papurškė to tepaliuko per alsuoklį. Nu ir faktas, kad reikia tą man sistemą vieną kartą susitvarkyti. Šiaip dar kas keista, kad per šitą alsuoklį varo tepaliuką po biškį, o per tą vataną, kur ten kyšo, visiškai sausa ir nieko nėra. Tai taip keista, kodėl per šitą labiau alsuoja, bet žodžiu. Tai va, tokie va kol kas pastebėjimai dėl to tepalo, tai užknisa. Nu, aišku, reikia kečkenų ir čia išsispręs, bet... Bet gali būt, kad kažkas ir paprogresavo variklyje, įvyko ten kažkoks padėlimas. Bus matyti, žodžiu. Pradžiai žiūrim, ar iš viso ten voštų nelankstė, ar iš viskas ten, kodėl ten nuplyšo tas diržas. Mano kapšelis tau nepriklauso. O kamera įrašė jūs to dainą. Visi YouTube'e klausys ir žvengs. Na va, tai žodžiu, kaip matėm, diržiukas yra visur, visi dantys jau patrūkinėja tokie. Tai aš iš tikrųjų nežinau ir tikrai negaliu garantuoti, kad čia lievas kažkoks diržas tas SNR-o yra, ar kažkas tais, bet čia labai yra tikėtina, kad tiesiog yra padidėjus apkrova tiek siurbliui tepalu, kuris pumpuoja ne 5 km tepalą, o 10 šiam, tai jam, žodžiu, reikia labiau biškį dirbti, daugiau jėgos reikia jį pasukti ir tiesiog apkrova diržui didesnį dantim. Ir taip pat velinėlio, nu tiksliau voštų spiroklės, tai velinėlis irgi sunkiau sukasi, labiau tampusi tas diržas visaip ir didesnį apkrova gaunasi ir jam. Čia, ta prasme, net nežinau, ką čia kaltinti, turbūt mane reikia kaltinti už tai, kad čia, žodžiu, toks reikalas, kur tiesiog tą diržą reikėjo jau pasikeisti. Kitas dalykas, iš tikrųjų dar va, kad ką tik prisirminiau, tai kai man leido tepalą, visas diržas buvo tepale vienu metu. Ir kai sutvarkiau, nu, tai tos išsitaškiai tepalas ir tada jau tas diržas kaip ir normaliai viską, bet jisai jau buvo gavęs tepalo ir vien dėl to irgi galėjau ir gal netgi čia labiausiai tikėtina, kad dėl to tas diržas toks ir susilpnėjęs buvo. Dabar, žodžiu, mes ką galim tikėtis geriausio, tai uždėsim naują diržą ir viskas bus ok. Čia ta prasme geriausias atvejis. Ir tai yra gan tikėtina už tai, kad, nu, kaip ir bėda viskas aišku. Tik tai neaišku, ar nelankstė voštų. Atjungsim rites, kad neduotų kibirkšties ir tiesiog iš garso paklausysim, ar yra kompresija. Nes jeigu yra, tai tada faktas, kad užsikurs, nes čia nieko daugiau ir negalėjo atsitikti. Taip pat ir aišku dar dėl to viso diržo apkrovostos, tai reiktų dėti ir tą papildomą goliuką, kurį reikia priburt. Ir kad jį normaliai priburt, kad jisai padarytų geriau, o ne blogiau, tai irgi reikia pagalvoti. Dar nežinau, ar geriau bandyti kažką burti, ar geriau nieko neburti, tiesiog dažniau diržą keisti. Dar radom vieną dalykėlį, tokį, kuris man labai patinka. Ir, nu, nežinau, dabar turbūt nieko nekeičiu, vis tiek bandysim surinkti ir žiūrėti kaip kas. Bet mums reikės naujo tepalo siurblio, nes laisvumas iš jo toks, nu, į tą pusę, kur jį laužia, tai jaučiasi, kad išdilimas yra. Ir, reiškia, kliba ta ašelė visai neblogai taip. Greičiausiai jis čia nieko neįtakojo tame visame šitam diržo reikale, žodžiu, bet esmė, kad reikia pompos tikrai. Gerai, viskas vietose.
Bandom užmest dabar škyvuką. Pažiūrėsim, kaip čia kas vyksta ar nevyksta. Kažkas vis tiek vyksta, tik tai tikėkimės, kad kažkas gero. Pirma dublis, prasukam su rankutė. Vienam yra kompresija. Kitam yra. Dar trečiam irgi yra. Nu ir ketvirtam yra. Ir apsakom visą ciklą jau mes. Kol kas panašu, kad viskas turėtų būti ok. Garsas man patinka. Dėmam saugiklį. Nu, kaip ir normaliai viskas per ausuoklį irgi ten nepučia, tai reiškia viskas ok, čia, nu, greičiausiai taip ir bus, kad ten tiesiog, kad pavariau ant ribotuvo ir dugnais kurį laiką, tai per tą ausuoklį, savaime, aišku, turėjau daugiau pavaryti vienu metu ir už tai apsinešė biškį tepalų. Nu ką, važiuojam lauk. Turime siuntinuką iš Tuning Development. Čia yra Starletos ankabėlį. Keramika. Pala, ar ne keramika? Neatsimenu žodžiu. Pažiūrėsim. Esmė, kad žodžiu vieną pirkau, bet sako, kad jau tų nėra. Dabar darom biškį atnaujintą variantą. Tai va, čia atnaujintas variantas. Laiko virš 3,500 arklių. Aišku, mes tiek nespausim, bet svarbu, kad laiko ir tiesiog sudėsim ir pamiršimo, ne taip kaip dabar ten ta vis po biškį slydo ir jau užsiknisau dabar, nes tiesiog nuo galo slysta ta sankaba. Tai va, sumesim ir bus viskas fainai. Ir dabar ką, pažiūrėsim, kaip čia viskas atrodo. Čia jų yra gaminukas, kiek žinau. Nu, nežinau, ar konkrečiai jie ten patys stakles turi ir daro ten ant jų, bet esmė, kad jie subūrė su gal kažkieno pagalba. Tai turim smagratį, turim diskatorių ir diską arba diskus. Šiaip čia parašyta twin, tai kiek suprantu, gali būt, kad dviejų diskelių bus. Ar kažkas dvigubų. Nes čia taip nerašo twin disk, twin friction clutch kit. Tai, nu, friction, tai tas friction diskas yra... Diskas, o čia yra dvigubas, tai gal bus du. Aišku, labiausiai tai esu dėkingas jums žiūrovai, nes čia realiai kelintą kartą jau aš iš Patreon'o pinigų perku. Aišku, iš YouTube'o ten irgi vienas kitas euriukas nukrenta vien už tos peržiūras ten automatiškai, bet iš Patreon'o tai, ta prasme, jau keli rimti dalykai buvo, kuriuos surinkom. Aišku, yra pats visas Starletas surekstas vien tik tai dėl jūsų. Kad buvo sumesta ta sumelį, už ką aš, nu žodžiu, tiesiog neturiu žodžių. Esmė, kad ir toliau visokių modų gali mes toliau daryti, kuriuos, nu, ta prasme, galėčiau, sakykim, sau leist, bet tikrai negalėčiau leist dabar. Tai, o dabar galiu dabar leist. Nu, tiesiog susikopė sumelį, sankabai Starleto ir pajaminom iš karto. Tai žodžiu. Kiek aš kartų tą patį jau, kad ir kiek sakiau žodžių, bet esmė, kad esu jums labai dėkingas ir be jūsų nieko čia gero nebūtų. Ką mes čia turim? Ha, dar tokio bairio aš nesu matęs. Vienoj pusėj keramika, kitoj organika? Geras. Net nežinojau, kad taip iš vis kažkas gamina. Reiškia, šitą sankabą, kuo sakė, yra čia gera, nu, kas gero, čia skaitus. Tai kad jinai jaučiasi, nu, ta pasme, iš pedalų, jinai jaučiasi panašiai kaip
originalas, minkšta žodžiu, nu, tai čia aišku diskatorius už tai atsakingas, bet sukibimas jos yra faktas, kad belekai stipresnis, aštresnis ir ne vien pedalas iš tikrųjų, ne vien pedalas, kad minkštumas toks kaip originalų panašiai, bet ir pats jausmas atleidžiant sankabą, nėra, kad ten, to prasme, belekai ten kiptų ir neitų važiuoti, nors, nu, realiai, nežinau, aš tai priprantu ir su tom keramikom aštrium, ten nieko ten tokio tragiško nėra tikrai. Bet šita, nu, ta prasme, kad įsėdė žmogus naujai, irgi gali laisvai važiuoti ir be jokių ten kažkokų tai didelių diskomfortų. Tai čia jie taip sakė, kad toksai reikalas yra, tai galima tuo ir tikėti. Bet kokiu atveju, svarbu, kad jinai laikytų tą galę, o galę jinai tikrai, manau, laikys, nes, nu, ta prasme, yra tam ir daryta. Taip pat šitas sankoma ne tai, kad čia tik tai diskatorius, diskas čia skiriasi ir praktiškai galima dėti, tai vat, negalima dėti, tiksliau netinka. Už tai aš jį rimiau smagratį, kad visas komplektas galėtų įsidėti. Nes pas mane originaliai dabar, nu dabar, kas pas mane įdėta, tai yra atmosferiko smagratis. O atmosferiko smagratis turi šiek tiek mažesnę sankabą. Jis reiškia, nu šitą galėčiau diskatorių prie jo prisukti, bet esmė, kad šitas plotas ant to smagračio gal kažkur, nu to prasme, labiau į vidų yra, ar jisai mažesnis. Esmė, kad mažesnis plotas finale. Ir jinai gaunasi iš savęs jau silpniau laiko. Tai už tai ėmėm su smagračiu ir to labiau, kad atmosferikų upgrade'ų nėra daugiau. Tai vat, o ši čia dar vienas dalykas, tai vietoj spiroklių, kaip matau, yra guma įdėta, ar čia gal čia netis, ne guma, ar koksai, gal čia poliuretanas. Nu, esmė, kad jo, manau, kad irgi jie čia bus pasvėrę tą dalyką, kad viskas ok būtų. Šiaip kažkur, kažką labai panašaus matęs originalioj sankoboj, kai Starlito išėmėm buvo panašiai, ne spiroklis, o kažkokia kaip guma. Čia sumoj kažkas tai gavosi apie 600, jeigu neklystų, virš 600 kažkur tai eurų. Na va, ir čia turim smagračiuką, kostum reikalas. Ai, ne, aš galvau, kad jisai aliuminis, bet nesai ne aliuminis. Bet, nu, ta prasme, koks skirtumas. Nu, kaip koks skirtumas, aišku, jeigu būtų aliuminis, jis būtų dar lengvesnis ir tada mums dar geriau priimtų apsukas. Nu, realiai tai čia vienas dalykas, tai kuo lengvesnis, nu, šis sankabos visas kuo lengvesnis reikalas, tai tuo greičiau mums stovint vietoj gazuojasi, ta prasme, užkyla apsukos ir atleidus gazą nukrent. Tai tuo jos greičiau šokinėja. Tai čia tas, kad vietoj gazuotai, čia tiesiog gali pasigirti, kad pas mane gazuojasi greičiau, bet iš to veikos naudos, sakykim, bet kame yra nauda, sakykim, kuri, nu, tikroji, tai kad tu gali tiesiog greičiau bėgius perjungti. Nes reiškia, užgazuojam, jungsim ten kokį, tarkim, antrą bėgį, ir kol mes jungiam antrą bėgį, aišku, gazą būnam atleidę, apsukos krenta, ir jeigu apsukos būtų spėtų nukristi iki antro bėgio greičio, ta prasme, nu, tai tada jisai lengviau įsijungtų. Tai vat, kai lengvinasi sankabos reikalas, greičiau tos apsukos ten šokinėja, kai gazą paspaudžiam ir atleidžiam, tai greičiau jos pakrenta ir, žodžiu, lengviau, greičiau mums tus bėgis įsijungia. Čia, tai, aišku, labai minimaliai ir plus ne visiems čia to reikia ir tuo labiau, kai mieste važinėjom ramiai, tai specialiai gamintojas daro, kad nekristų tos apsukos greitai, nes jeigu labai greitai kristi, tai reiks mums tiesiog labai greitai jungti be reikalo tą bėgį ir nėra tai labai komfortiška. Nu, tiesiog tu turi iš karto galvoj, blamba, čia reiks jungti bėgį ir reikia skubėti, nes jeigu nepaskubėsiu, tai tada bus ten plėsiu sankabą, nukritę apsukos ir sutampys tą mašiną. Tai tiesiog čia toks dalykas, kuriuo ir man turbūt reiks priprasti, nes pas mane ten dabar, kai originali, tai jinai yra sunkesnė. Nors ir jinai yra lengvesnė negu originalas, bet čia yra dar lengvesnė. Dėsim komplektėlį ir jisai mum tikrai, manau, tarnaus jau visą gyvenimą.
Kaip čia vadinasi jūs, tai tie duslintuvai, neatsimeni, kovo 16-osios ten, ne? Gatvė.